Mylėkite, darykite gerą, laiminkite ir melskitės. Popiežius pakartojo šiuos keturis Jėzaus nurodymus naujiems kardinolams, paskirtiems lapkričio 20 dienos konsistorijoje, 13 rinkėjų ir 4 jau virš 80 metų. Pranciškus kalbėjo apie Jėzaus nurodymą mylėti ne vien artimuosius ir draugus, bet ir priešus, nors instinktyviai norime elgtis kitaip, juos pažeminti ar įveikti. Bet jei priimsime tokią logiką, priešiškumo epidemija plis toliau. Krikščionys kviečiami eiti kitu keliu, priešą ar varžovą matyti Dievo žvilgsniu, o Dievo širdyje žmonės nėra priešai, bet vaikai, nors kartais priešiškai nusiteikę ar suklupę. Tai nėra lengva. Dažnai jaučiame kitam priešiškumą vien todėl, kad yra iš kitos žemės, tautos, kitos odos spalvos ar kitų įsitikinimų. Pamažu, perspėja Pranciškus, skirtumai tampa priešiškumo, grasinimų ir prievartos simptomais. Kiek žaizdų atsiveria dėl nedraugiškumo ir prievartos epidemijos, kuri regima kūnuose tų, kurie nebeturi balso, nes nusilpę ar užtildyti abejingumo lygos. Daugybės tokios ir kančios atvejų pasėjama per nedraugiškumo plitimą tarp tautų ir tarp mūsų. Taip ir tarp mūsų, mūsų bendruomenių, kunigų, mūsų susirinkimuose. Padalijimo ir nedraugiškumo virusas užkrečia mūsų būdą mąstyti, jausti ir veikti. Naujiesiems kardinolams, gavusiems raudoną biretą, kaip ženklą, kad jie pasiruošė išlėti kraują už krikščioniško tikėjimo auginimą ir Dievo tautą, popiežius patikėjo uždavinį remti žmonių viltį, parodyti žaizdas tų, kurie gyvena netekę orumo. Jis linkėjo būti atleidimo ir susitaikymo žmonėmis, minios, kamuojamos daugelio vargų viduryje, būti gailestingais taip, kaip tėvas yra gailestingas.